Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis sveikatos receptas. Oro temperatūrai viršijant 30 laipsnių karščio greitosios medicinos pagalbos stoties medikai sulaukia net ketvirtadaliu daugiau skambučių. Dažniau sutrinka širdies ritmas, pakyla spaudimas, pasunkėja kvėpavimas ir visa tai yra karščio pasekmės, nors to pacientai patys ne visada ir suvokia. Tad apie karščių sukeltas sveikatos problemas netrukus pasikalbėsime su kardiologu Roku Šerpyčiu, bet prieš tai keliamės į rubriką geriausiai žino žmonės. Kolegė Laura Bielskė šį kartą domėjosi, kaip vilniečiai ištveria karščius ir ar tropiniai orai veikia jų savijautą. Sveiki visi. Be pigu man čia sėdėti pavėsyje ir kalbėti apie karštą, karštą vasarą. Bet mūsų kalbinti pašnekovai pasakojo pačių įvairiausių receptų, kągi daryti, kad vasara nebūtų taip karšta. Vis tik noriu pasakyti, kad beveik neradom tokių, kurie sakytų, kad o, jau tik ne toks karštis. Ir visi sakė, kad kaulų nelaužo ta šiluma. Eime, pažiūrėsime visi. Nu, žinokit, dėl manęs tai galėtų visi metai tokie būti. Man patinka tas karštis. Jūs žinot, kaip rasti gerus pavėsius? A, na, tai dabar kažkaip tai pasitaikė proga. Taip, tai teko prie žerų būti kurį laiką. Tai Lietuvoje yra vietų, kur pasislėpti ir nebaisu. Neturėjo jokių problemų? Na, gal namuose naktimis kai kada buvo sunkiau užmigti, bet tai, na, ventiliatoriai yra šiais laikais. Tai, bet, kaip sakau, po ilgos žiemos ir beveik nebuvusio pavasario, dabar galėčiau visus metus. Kaip jūs vasarą? Puikiai. Puikiai? Ja. Ką darėt per tuos karščius? Ai, kažkaip bandžiau apsigint ir kažkaip nežinau, ir maudžiausi, ir manau, kaip ir visi žmonės. Tikra vasara pagaliau, tai viskas labai gerai. Patiko, fain. Ne? Ne, nereikėjo kažkaip ieškoti pavėsių, kažkokią spręsti. Nu, kažkaip specialiai ne, turbūt. Smagu, saulės irgi reikia. Geriau, kai karšta ar kai taip galima kvepuoti? Kai galima kvepuoti, aišku. Tai buvo per karštą vasarą? Žinoma, čia kataklizma kažkokia. Štai ką, tragiškai karšta, neįmanoma. O ką darydavot, kai neišeidavo iš vis įkvėpti oro naktį? Dirbdavom čia ant saulės. Oho. Jo. Taip, bet vis tiek išmokot gal? Nu, tai štai, kad dabar viskas gerai, ja, priprantama ir viskas. Ką darėt? Nu, jisai su kepurėm, viskiausiai šalto vandens pasimdavom. Na, pavėsį pastovėdavom tiesiog, nežinau, ką kitą daryti, iš tikrųjų čia labai tragiškai tas karstas, nežinau. Bet, žinai, grįždavom namo, kondicionieriai įjungdavom ir tada ramiai gyvendavome. Kokia vasara geriau, ar tokia karšta, ar tokia normali lietuviška? Geriau, kai nebūna globalinio atšilimo. Šiaip viskas fainai, gerai. Tai kaip ta karšta ištvėrėt? Tai buvom kažkiek prie jūros, kažkiek prie ežero, miške, tai ir po truputį. Nu, va čia šitam sunkiausia karštį ištverti, o šiaip mes tai kažkaip... Tai aš suprantu, kad pagal jį viską ir darėte. Nu, panašiai. Oi, tu, nori pakalbėti. Nu, vasara, labai šilta, labai gera. Tai geriau, kaip ten sako, žinot, šiluma kaulų nelaužo, bet man atrodo šiais metais... Ne, man tai šiluma niekada kaulų nelaužo, jau geriau šilta. Ką darot, kai labai karšta? Prie jūros pagrindę važiuojam, arba prie ežerų čia. O jeigu neišeina, reikia dirbti? Jeigu reikia dirbti, tai tada dirbam. Per vieną dieną 5 ežeruose plaukiau, tai gyvenimo buvo mano rekordas šia Aukštaitijoje, tai nežinau, sveika ar ne, bet pakankamai smagu. Ar čia buvo toks tikslas? Ne, taip išėjo. Kuris labiausiai patiko? Antalieptas Marijos man labiausiai patiko, tai ten buvo smagiausiai pasiplaukti. Bet šiaip labai šiltas vanduo ežeruose sutikit. Nu, žiūrint, koks ežeras, taip, mažesnis ežeras, tai jau kaip sriuba kai kur jau tiesiog neatsigaivini. Kaip ta vasara, karšta? Gerai, iš tikrųjų. Labai kaip ir laukta turbūt. Tai išnaudojom, jau buvom pajūry, birželį. Ir kas netikėta, šiaip dažniausiai lyja. Tai mes žodžiu, net bėg gal nuo karščių kartais reikėjo. Nebūdavot gal vidury dienos, ar ne? Nu, praktiškai vengdavom, nes ir šuniukas taip sunkiai pakeldavo ir mes kažkokiu kitų veiklų rasdavom. Bet šuniui gal tikrai labai sunku, labai ar ne? Sunku. Šuo 12 metų, tai turėjo radikulitą. Dėl karščių. Ką darėt, kad nebūtų taip karšta? Nieko nepavyko išsigelbėti iš karščio, jau į šaltą dušą. Kiek kartų per dieną? Slėpiausi rūsyje. O,
Turkijoje buvom. Jums negana buvo šitų 35, dar į Turkiją važiavot? Nu, žinot, mes išvažiavom dviem savaitėms nuo 24 dienos. Grįžom ir gavom dar savaitę šį čia karščio. Nu, tai buvom dar sodyboj. Nu, vanduo 30 laipsnių ežerė, nu tai puikiai. Nereikia net Turkijos? Nu, dabar tai nereikia, bet kas galėjo žinoti, tai priekį tai nežinai. Tai kokia vasara yra geriau? Tokia, kur jau taip, žinot, reikia vengti saulės ir slėptis, ar vat kaip dabar jau truputėlį galim kvepuoti? O tokia kaip dabar, tai būtum pasaka, bet taip nebūna, kaip mes norim. Žinote, esat kažkokių pamačius, nežinau, kad žmonės gal perkaito truputėlį, gal patyrė kokį, gal ir smūgį, ar esat girdėjęs tokių pavyzdžių? Negirdėjau. Nors aš turiu ir pagyvenusių visokių draugių, bet negirdėjau. Visiems gerai. Kaip sakot, šiluma? Šiluma nelaužo kaulų. Sveikatos recepto svečias, kardiologas Rokas Širpytis. Sveiki, gydytojau. Labą dieną. Gydytojau, karščiai jau kelias savaitės laikosi. Ar jūs savo darbe pastebite, na, kad tikrai yra lauke nešalta pagal tai, kokių pacientų sulaukite? Pastebim, kad pakito tų pacientų pobūdis. Kai mes kalbėjom, galbūt bendroj sumojotų pacientų srautas šiek tiek sumažėjęs dėl to, kad vasarą visi atostogauja, yra prie žiūrų ir prie jūros arba užsienį. Taip pat kiek žmonių yra mažesnis, bet mes daugiau turim tų trombotinių komplikacijų, tai tromboembolių kiekis pastarosiam savaitėm yra padidėjęs. Kalbant apie tai, kaip karštis veikia mūsų organizmą. Žinome, kad nuovargį daugiau kas jaučia, jeigu praeisime vidury dienos, pamatysime ir iš veidų žmonių, kaip jie atrodo, ar ne. Bet iš esmės mūsų širdies ir kraujotakos sistemai, ką blogo daro? Tai blogo gal nedaro. Trumpalaikis karštis, tas ilgalaikis karštis daro žalą tom, kad organizmo temperatūra padidėja. Ir geriausiai tą galim bandyti, tarkim, eidami į pirtį. Kai mes nueinam į pirtį, mes pirtyje padidėja pulsas. Tada gali šiek tiek, kaip sakyt, prakaitavimas atsiranda. Ir labai svarbus aspektas yra tas, kad kuomet mes nueinam į suomišką pirtį, mes galim didesnį karštį, toleruoti. O kuomet nueinam į rusišką pirtį, ten jau ir mažas karštis mums duoda, kaip sakyti, tokį kaip blogesnę savijautą, ir mes žymiai anksčiau pradedam prakaituoti. Tai vat Lietuvoj pas mus ta drėgmė yra didelė. Ir, rusiška pirtis pas mus. Šiandien mes yra ta temperatūra aukšta apie 30 ir drėgmė yra 79%. Tai ta jutiminė temperatūra vat, šiandien yra ne 30, o 36 ir aukštėjant temperatūrai gali būti iki 40 laipsnių. Ir to pasakoj, žmogus labai prakaituoja ir tas prakaitas neišgaruoja. Ir mes tada vaikštom visi, kai labai karšta, suplūkia ir tas būna pulsas didesnis. Mes prakaituodami bandom atiduoti tą šilumą. Tada atiduodami šilumą ir prakaito netekdami, mes netenkam skysčių ir netenkam druskos. Tai sumažėjęs skysčių kiekis, širdis tada, kaip sakyt, turi mažiau skysčio, ar ne, mažiau tūrio, ir kad suteiktų tą patį kraujo kiekį į organizmą, turi dažniau plakti. Tai va, tai padidėja pulsas. Kartu, kuomet daug žmogus prakaituoja, gali sumažėti šiek tiek kraujospūdis, ar ne, tiem žmonėm. Sumažėti, taip. Taip, ten tas, vat, kaip sakyti, greitas karščio poveikis. Ir sumažėjus tam kraujospūdžiu, šiek tiek mažiau kraujo tenka smegenims. Ir tada gali atsirasti toks, kaip sakyti, silpnumas, ar ne, toks nuovargis, ar ne. Tada toliau karštis, ką jis daro, tai gali sąlygoti, kad atsiranda ten galvos skausmas ir netgi pykinimas, ar ne. Tai ta, kaip sakyti, jeigu trumpai mūsų vargina karštis, tai nieko blogo, žmogus gali prisitaikyti. Bet jeigu jis yra ilgas, trunka kelias dienas, tai tada tie prisitaikymo rezervais pradeda sekti ir tada kažkurio momente gali ištikti kažkokia tai ir komplikacija. Sveikiems žmonėms, na, ko gero, tai nėra itin pavojinga, reiktų pakoreguoti kasdieną. Ko gero, gerti daugiau skysčių, valgyti mažiau riebų maistą ar ne.
Patartina, ko gero, ar ne? Teisybė. Sveikiems žmonėm yra ta rizika mažesnė, nes jie paprasčiausiai lengviau prisitaiko. Ir organizmas tokia yra ideali ir tobula mašina, kuris save sugeba atvėsinti. Tačiau, kai tas karštis yra labai ilgas, reikia tam tikrais atvejais ir mums padėti tam organizmui atsivėsinti. Tai vienas, tai mes netenkam skysčių duoti tų skysčių, nes norma yra, kaip dažnai gydytojai sako, vyrams 2-2,5 litro, moterims 1,5-2 litrai, tai Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja 30 ml vienam kilogramui, tai čia toks vidurkis, minimalus kiekis turėtų būti ūgis kart 10. Ar ne, tai tarkim mano 1,83 yra ūgis, tai mano minimalus kiekis vandens yra 1,8 litro. Bet kuomet mes prakaituojam, ypatingai tokią karštą dieną, tas kiekis turėtų būti 2 ir 3 kartus gali būti didesnis. Ir reikėtų, kaip sakyti, kartu saugotis. Jeigu žmogus saugosi, tai ir Dievas jį saugo, ar ne, sako. Tai realiai reikėtų vengti būti tiesioginiai saulės kaitroj, būti vėsesnėse patalpose, vengti alkoholio, vengti daug kavos gerti. Kaip be būtų žmogus tokias ir organizmas, kad kartais ir tos kavos išgeria tokią morį ir to alkoholio, tai nėra čia kažkas labai blogo, bet jeigu išgeriam vieną gėrimą alkoholio, tai kartu po to turėtų sekti ir vieną stiklinę vandens. Ir po to prasme, kad mes nebūtų taip, kad netektumėm daug skysčių, nes tai sąlygoja, kad kraujas tampa tirštesnis ir tie kraujo kūneliai gali sulipti, sudaryti krešulį ir tada mes turėsim komplikaciją, dėl ko gali tekti važiuoti į ligoninę. Klimatologai sako, kad išskirtinė šį vasarą, na ne vien dėl karščių, nes tų karščių bangų mes turėjom iš tikrųjų ir anksčiau, bet dėl tropinių naktų. Labai labai šiltos naktis ir na ne visi turi kondicionierius, ar ne, ir netgi prekybininkai sako, kad mėlėjai mes jau juos išpardavėm. Tas nuolat besitėsianti buvimas šilumoj, ar ne, net kai miegot nelabai gali, kai yra karšta, ar tai gali kažkaip pakenkti? Ar turit pasiūlymų, kaip čia atsišaldyti? Taip, ta prasme, mes nesam pratę prie tokio karščio ir tas duoda žalą ypatingai, jeigu mes gyvenam namuose, aukštesniuose aukštuose, ar ne, arba name, kuris turi palėpę, tai reikėtų šitoj vietoj vėlgi bandyti būti ten, kur šaltesnis yra oras. Tai ten pirmam aukšte labiau, jeigu mes turim kelių aukštų namą, naudoti ventiliatorius. Ventiliatoriai yra labai geras dalykas tom, kad jie sudarydami vėją, jie pašalina, kaip sakyti, šilumą ir mes greičiau atšalom. Padeda organizmui save atsivėsinti. Ir gerti skysčių. Taip pat galima naudoti tokius, kaip sakyti, drėgnus kompresus, drėgną rankšluostį užsidėti ir taip atsivėsinti. Tai tokios būtų pagrindinės tokios rekomendacijos. Ir, kaip sakyti, žiūrėti, stebėti savo būklę, kad kaip sakyti, jeigu jį blogėtų ar negerėtų, tai tada pasimatuoti temperatūrą, jeigu mes jau taip skirstoma, kad yra perkaitimas, tai temperatūra yra virš normos, tai yra virš 37,5 iki 40 laipsnių temperatūros. Tai tada organizmas pats dar bando reguliuotis, ten prakaituoja, pulsas didesnis, bando atiduoti tą šilumą. Ir kuomet temperatūra pakyla virš 40 laipsnių, tada jau yra gyvybei pavojinga būklė, tai vadinamas šilumos smūgis arba saulės smūgis, kuomet jau organizmas pats nebegali efektyviai sumažinti tos temperatūras ir jau tada prakaito mes neturim, sausa oda, pradeda pykinti, gali žmogus prarasti sąmonę, tokio, kaip sakyt, galvos vaigimas, galvos skausmas. Tai jeigu išsivysto tas šilumos smūgis, tai čia yra gyvybei pavojinga būklė ir kuo greičiau mes gausim pagalbą, kuo greičiau sumažinsim tą temperatūrą, tuo bus geresni rezultatai. Nes jeigu, kaip sakyti, nieko nedarant, tai tada tas mirtingumas yra labai didelis. Kągi karštis veikia ir sveikus žmonės, bet į pavojų daugiau kelia tiems, kas turi jau kažkokių įsisenėjusių problemų, hipertenzija, padidėjęs kraujo spaudimas, na, Lietuvoje ypač vyresnio amžiaus žmonių turi, statistikos dabar nepasakysiu, bet labai daug žmonių, ar ne, ir sakote, per karščius tas kraujo spaudimas gali sumažėti, tai kaip elgtis tiem, kurie geria spaudimą mažinančius vaistus, ar reikia kažką koreguoti, ar vis tik, na, elgtis lygiai taip pat?
reikia sekti savo spaudimą, nes kiekvienas organizmas yra individualus. Kaip sakyt, fiziologiškai žiūrint, tas spaudimas karščių metu sumažėja, bet jeigu yra kažkokių lygų, ar ne, tarkim, koronarinė širdies lyga, kuomet yra kažkur susirėjimas širdies kraujagyslėje, tai tada, kuomet širdies pulsas dažnesnis, gali tos lygos paumėti ir tai sąlygot, kad spaudimas padidėja, tai didžioji daly atveju spaudimas sumažėja. Ir jeigu žmogus vartoja vaistus nuo kraujospūdžio, jis turėtų sekti savo kraujospūdį, matuotis reguliariai ir vengti to, tai aš vartoju vaistą, tai nevartoju, geriau koreguoti vaisto dozes, vartuot pusę tabletės, ketvirtį tabletės ir vat, po truputį koreguoti tą gydymą esant karšiams, nes kuomet ateis šalčiai ir rudenį, tai tas spaudimas vėl grįš į tą tokią reguliarų savo ritmą. Ko gero baisiausios, ar ne, tos būsenos yra ūmios būsenos, kai žmonės miršta ir iki šiol statistika yra Lietuvoje pakankamai liūdna, širdies kraujagyslių lygos yra pagrindinė mirties priežastis tiek vyrų, tiek moterų tarpe, tai miokardo infarktas ir insultas, ko gero, na, tos būsenos, kurios neretai baigėsi ir tragiškai, ar būtent tokiu oru padidėja rizika patekti šias būsenos? Taip, būtent, kuomet netenkamas kišių, tas būtiškai, liaudiškai vadinant, kuomet kraujas tampa tirštas, tai tada yra padidėję rizika, kad gali sudaryti kažkur krešulys, kuris užkemša tą kraujagyslę. Ir kartu tai, aišku, įtakoja ir daugelis kitų mechanizmų, tarkim, didesnis pulsas, tiem žmonėms, kurie turi rizikos faktorių, kurie turi slypinčią lygą ir kuriems gali atsirasti ta problema. Taip, karščiai įtakoja, bet daugiau mes matome, kad būtent plaučių arterijų trombembolija yra ta didesnis faktorius. Tai, kad to išvengti, mums reikėtų žiūrėti, kad mes gertumėm pakankamai skysčių, saugoti savo vyresnius šeimos asmenis, nes vyresni žmonės dažnai jie nejaučia troškulio. Jeigu, tarkim, didžioji dalis visuomenės, kuomet nori gerti, jie jaučia troškulį ir atsigeria. Bet kaip būtų, mes ir tai nepakankamai to vandens išgeriam. O vyresniems žmonėms to troškulio receptorių nėra. Ir jie paprasčiausiai to vandens išgeria mažai. Ir to pasekoje gali išsivystyti, tarkim, ar tai galvos smegenų insultas, ar infarktas, ar plaučių arterijos tromboembolija. Kokie yra simptomai, būtent, sakote, padaugėjo plaučių arterijos tromboembolijos atveju, tai, na, tarsi infarkto simptomus, insulto simptomus, jau es žinom, nors taip. Vėlgi yra įvairiausių jų, o būtent šios lygos? Tai dažniausiai tie krešuliai, trombai, gali susidaryti kojose, kojų venose. Ir dažnai būna, kad atsiranda skausmingumas vienoj kojoj, parausta, patinsta. Tai jeigu taip atsitiktų, tai reikėtų kreiptis į savo šeimos daktarą ir specialistą, kad ieškoti priežasties. Ir pagrindinis plaučių tromboembolijos simptomas, aišku, yra dusulys. Jeigu žmogus ūmai pradėjo dusti, gali sutrikti ritmas, tai tada reikia kviesti greitą pagalbą ir kad kuo greičiau ištirtų, kame priežastis to pablogėjimo ir tada, jeigu galima pradėti skirti gydymą. Kiek pavojinga yra ši būsena? Tromboembolija priklauso, kokio masyvumo yra. Jeigu yra tik tais krešulys nedidelis vienoje skilti, tai ta nėra labai pavojinga, mirtingumas yra nedidelis, o jeigu krešulių yra daug ir užkemša didžią dalį plaučių, tai mirtingumo tiksliai nepasakysiu, bet jis yra labai didelis, gali siekti 30-50%. Miokardo infarktas vėlgi pakankamai ūmis, taigi būsena, tačiau teko prieš keletą dienų bendrauti su greitosios pagalbos medike ir sako, pasakojo istoriją atvykusi pas vieną vyrą, sako, tas vyras skundėsi antrą gal dieną jau kažkokiais skausmais, kantrus būna, dažnai ir vyrai būna kantrus, tai ko gero ir ši būsena, na, galis įspėti apie save šiek tiek iš anksto, tai kokie yra tie ankstyvieji simptomai, kurie galbūt pranašauja apie ateinantį miokardo infarktą? Miokardo infarktas tokia būklė, kuomet jį dažnai užtinka netikėtai.
Ir žmogus, kaip sakyti, gali vieną minutę būti pilnai sveikas, antrą minutę, kraujagyslė užsikemša ir atsiranda ūmai skausmas pirmą kartą gyvenime tokio, kokio niekad nėra jautęs. Bet daliai žmonių gali atsirasti didesnio fizinio krūvio metu dusinimas. Gali atsirasti kažkoks tai diskomfortas krūtinėje, epigastrime, kuris yra susijęs su fiziniu krūviu. Tai ar tai nešant sunkesnį kažkokį tai ryšulį, ar tai lipant laiptais, ar tai kažką stipriau pasijaudinus. Tai jeigu taip atsitinka, tai tada reikėtų kreipti savo šeimos daktarą ir kardiologą, kad patikslintų, ar nėra kažkokios bėdos. O jeigu atsirado skausmas krūtinėje, pirmą kartą gyvenime, kokio žmogus nėra jutęs, tai reikėtų negalvoti, kad tai praeis, o kreiptis į specialistus anksčiau. Nes tikrai ir kuomet atvyksta į ligoninę pavėluotai, mes tada turim komplikacijas. Nes jeigu anksčiau miokardo infarktas buvo mirtina liga ir prieš 40 metų gydymas trukdavo vieną mėnesį, mirtingumas būdavo 30%, labai didelis, tai dabargi didžioji daly ligoninių mirtingumas yra apie 4-7% ir jau tų sunkių atvejų būna labai mažai. Kardiogeninio šoko apie 5-10%. Ir dažniausiai komplikuojasi tie atvejai, kuomet nelaiku suteikiama pagalba ir nelaiku kreipiasi pacientai į specialistus. Tai vat, paskutinis atvejis, kuomet žmogus 3 dienas kentė ir atvyko į ligoninę tik tais jau 3rd dieną, kuomet mes kiekvienam pacientui savom, kad kiekviena minutė yra svarbi, nes tai minutė yra, laikas yra raumuo. O kuomet jau 1 dieną, 24 valandas nesuteikiama pagalba, ta kraujagyslė yra pastovi užsikimšus, tai ten miršta viskas, kas gali mirti ir daugiau mes turim tada komplikacijas. Jau tada širdis nebesustraukia ir jau tada užsiveda įdingas ratas to vadinamo širdies nepakankamumo ir kardiogeninio šoko, kuomet jau organizmas negali pats normaliai funkcionuoti. Vis tik tos ligos būna klastingos ir simptomai klastingi neretai supainioja širdies na, kažkokį sutrikimą su skrandžio skausmais. Taip. Kiek ar įmanoma atskirti, kada čia skrandis, kada čia širdis? Tai labai geras pastebėjimas, kadangi ir širdis gali pasireikšti tuo vadinamu epigastrimo skausmu ir dažnai skrandyje kažkokios tai erozijos ar opos gali sąlygoti, kad vat, kažkokis degina širdį ir čianais. Vienas kitas žodžiu. Jo, tai čianais tos, kaip sakyti, tie simptomai persidengia ir šito vietu reikėtų pastebėti, ar tas skausmas nėra susijęs su valgiu. Ir ypatingai su aštresniu valgiu. Tai jeigu, kaip sakyt, atsiranda diskomfortas tik tais pavalgius, tai tikėtinai problema gali būti skrandyje. Ar tai erozijos stemplės, ar tai skrandžio, ar opos. Jeigu atsiranda tokias diskomfortas 2 valandas po valgio, tai tada ir daugiau valgant riebesnį maistą, tai jau gali būti problema 12 pirštai žarnoj. Tai jeigu susiję su maistu, tai tada daugiau mes galvojame apie skrandį. Jeigu susiję su fiziniu krūviu, tai tada daugiau galvojama apie širdį. Kaip bebūtų, dažnai žmonėm būna skausmai ir nėra tokio žmogaus, kuriam nieko niekad gyvenime neskaudėtų. Tai širdies problemos būna tikriausiai 2 atvejais iš 10 arba 1 atveju iš 10. Visi kiti kartai būna dėl kitų, dėl skrandžio, dėl stuburo, dėl netaisyklingos laikysenos ar tai kitų bėdų. Tai įvertint, ar tai yra problema dėl širdies, reikėtų atkreipdėmėsi, kad jeigu pirmą kartą gyvenime niekad nesat jautęs tokio skausmo, jeigu susijęs su fiziniu krūviu, tai tada reikėtų nedelsint kreiptis į specialistus. Psichikos sveikatos specialistai vėlgi vardija pandemijos pasekmes šiai sričiai ir sako, padaugėjo žmonių su stresai išgyvenančių, turinčių panikos atakas ir būtent panikos atakos vėlgi turi panašių simptomų, ar ne, ir kur, ko gero iš tų 10 atvejų keli būtų priskiriami panikos atakai, vėlgi kreiptis į gydytoją bet kuriuo atveju arba greitąją pagalbą reiktų, bet galbūt suvokdami, kad yra ta panikos ataka, šiek tiek patys nusiramintumėm, tai vėlgi yra kažkokių didelių skirtumų tarp širdies negalavimo ir panikos atakos. Matot, niekad negali būti tikras, kad vat, žmogus tikrai nieko neserga.
Ir vis tiek mūsų visuomenė yra labai didelė stigma, yra psichiatrinių lygų. Ir žmogui pasakyti, kad reikia jums pas nuotaikos daktarą, yra kartais sunku. Aišku, jeigu yra bėda, reikia tą bėdą išaiškinti ir tada rekomenduoti kreiptis pas specialistą arba iš karto pradėti gydymą. Tai taip, COVID-as sąlygojo, kad psichiatrinių tų bėdų, nerimo, panikos yra žymiai daugiau. Kaip atskirti? Sudėtinga. Dažnai žmonėm, kuriem yra panika, jie atsiranda staigus širdies plakimas, jiems skauda širdį, pradeda dusinti. Ir visą laiką, kuomet žmogus skundžiasi tokiais simptomais, visą laiką jį reikia tirti, nes bet kada gali būti ir rimtų bėdų. Jeigu nieko nenustatoma, ar ne, tai tada galima rekomenduoti darbo poilsio režimas, miegas, vengti kažkokiu, kaip sakyti, tos, nežinau, vienatvės, kad būti su aplinkiniais. Psichoterapija ir gydymas vaistais, tai jau tik tais, kaip sakyti, paskutiniai, jau taip, jau tolimesniuose žingsniuose. Tai vat, o su tais pacientais, kurie turi panikos priepuolių, vis laik yra sudėtinga. Nes išaiškinti, kad nieko nėra, yra pakankamai sudėtinga, o pagydyti žmogų, kuris nieko neserga, yra labai sunku. Tai šitoje vietoje ir mano praktikoje yra keletas tokių pacientų, kurios, aš žinau, kad jie nieko neserga, o jiems vis laik yra savijauta prasta. Ir tada skiri vieną vaistą, skiri, yra, tarkim, jeigu yra didelis nerimas, jonažolių preparatai yra geras natūralus, kaip sakyt, vaistas. Ir panika, iš toje vietoje galima būtų gydyti natūraliais, tai homeopatiniais, pavyzdžiui, preparatais, kurie tikrai nepakenks darbo poilsio režimų, išsimiegojimų ir, kaip sakyti, žinot, diagnozuoti tą lygą ir atvirai kalbėti ir su daktaru, ir su pacientu. Liga gali būti ir psichinė, ir fizinė, tai čia tiesiog reikia ko gero tą suprasti. Vis tik tokių atvejų, kai būtent širdies kraujagyslių ligas turi jauni žmonės, pasitaiko vis daugiau ir tenka išgirsti karts nuo karto, kad įvyksta nelaimė. Jaunas žmogus, jaunas vyras, vos 30 ar virš 30 metų, sukniubo, mirė. Neturėjo jokių problemų, nieko nesiskundė iki tol. Kas čia nutinka? Kodėl vyksta tokie atvejai? Tai, kad sukniubo ir mirė, tai būna rečiau, bet būna. Ir ką mes dabar pastebėjom ypatingai COVID laikais, kad neretai susirga jaunesni žmonės neturėdami didelių rizikos faktorių. Ir vienas tokių dažnesnių lygos istorijos tokių, kaip sakyt, rodiklių yra tai, kad jie kelių mėnesių eigoje būna persirgę COVID infekciją. Siejama, ar ne? Tai yra ryšys. Ir tiksliai kol kas mes dar negalim pasakyti, bet tokios tendencijos yra stebimos. Staigus umus ritmo sutrikimas. Pasitaiko, mes turėjom tą futbolistą Danijos rinktinės, kuris staiga sukniubo. Tai šitoje vietoje dažniau priežastys būna ne koronarinė širdies lyga, bet galbūt kažkokia genetinė lyga. Ir šitoje vietoje reikėtų ieškoti, ar šeimoje nėra buvę anksčiau staigių mirčių, ar nėra tada kreiptis į kardiologus, kad atliktų ištyrimą, pasižiūrėtų, ar nėra kažkokios didelės širdies raumens susitarėjimo, kas yra rizika staigiems ir ūmiems ritmo sutrikimams. Ir tokius pacientus reikia tirti ir žiūrėti. Tai kaip bebūtų, jeigu žmogus jaučia širdies plakimus, kažkokia būna staigiai užeina kažkoks toks svaigimo pojūtis, tai vat reikėtų kreiptis į kardiologą ir pasižiūrėti, kad užrašytų elektrokardiogramą 24 valandų, kad nepraleis kažkokio tai pavojingo ritmo sutrikimo.
čia gali padėti ir prietaisai, štai parodėte ir savo laikrodį, esame iš tikrųjų ir kalbėję apie tai. Būtent tie prietaisai, kiek jie gali padėti stebėti na, tą kasdienę sveikatą ir kam jūs patartumėte galbūt net pradėti tai daryti, nes ko gero nuėjus pas gydytoją pasidarius kardiogramą, na, parodys tam kartui, kaip ta širdis veikia ar ne, bet nuolatinis stebėjimas kur kas įsamesnius rezultatus gali duoti. Taip, prietaisai yra labai geras įrankis, kuris tinkamas ne visiems, nereikėtų jo taikyti visiems visuomenės nariams, nes tai gali sukelti nerimą ir va tokia, ta, tokia kaip sakyti, panika bereikalinga. Panikos atakų gali daugiau va, atsirasti. Tai reikėtų tą naudoti tiems žmonėms, kas turi širdies plakimo epizodų. Tai aš dažnai tenka konsultuoti pacientus, kurie turi širdies plakimo tokių, kaip sakyti, epizodų. Ir jie užeina vieną kartą į mėnesį. Tai šitiem pacientam mes skiriam, tarkim, tą vadinamąjį Holterio ištyrimą, kuomet elektrokardiogramai užrašoma yra 24 valandas arba 48 iki 5 dienų. Ir jeigu yra vieną kartą į mėnesį, tai nebūtinai tą dieną arba tas kelias dienas bus tas ritmo sutrikimas. Tai vat, tokiem žmonėms, kuriems būna tų širdies plakimų, tai ir naudingas būtų va, toks, kaip sakyti, nešiojamas elektrokardiogramos prietaisas. Tai Lietuvoje mes turim nemažai jau tokių prietaisų, tai galėtų būti Apple laikrodžiai. Aišku, mūsų kol kas mes neturim oficialiai patvirtintos tos programėlės ir nusipirkus Apple parduotuviai laikrodį negalima būtų jo iškart naudotis. Tai toks praktinis patarimas būtų. Galima nuvažiuoti į tą šalį, kurioje ir veikia šita funkcija. Tai tarkim, artimiausia šalis yra Lenkija, bet mes kalbėjom. Ir netgi aš asmeniškai vat, savo tėčiu mes kartu nuvažiavom į degalinę prie Lenkijos, prisijungiam prie Lenkų tinklo ir tiesiog aktyvavom tą funkciją ir tada visą laiką veikia. Tai vat, yra tikrai naudinga ir savo pacientams aš rekomenduoju ir yra pavykę nustatyti ne vieną tokį ritmo sutrikimą, kuomet jau mes koreguojam gydymo taktiką ir skiriam papildomų vaistų. Tai ypatingai tai patartina vyresniems žmonėms virš 60 metų, nes tada dažnesnis yra toks prieširdžių virpėjimo paroksizmų. Daugiau yra tų atvejų ir tie žmonės dažnai nejaučia, ypatingai vyrai, didesnės masės vyrai, ir jie yra didesnė rizikoje susirgti insultu, nes prieš virpėjimas gali sąlygoti, kad jeigu jis ilgiau užtrunka, sudaro krešuliai širdį, kurie nuėja į smegenis, gali sukelti būtent galvos smegenų insultą. Bet yra praktinis patarimas, taip, ar ne? Taip, čia tokioje vietoje labai geras dalykas. Aišku, yra ir įvairių kitų prietaisų, ne tik tais Apple laikrodžiai yra ir kitų kompanijų. Vittings kompanija arba Cardia. Tai internetas šiuo metu yra visagalis ir paguglinus galima rasti tą vietą, kur nusipirkti ir naudoti. Jeigu yra problemos, jeigu yra širdies plakimai, tai tada yra verta. Bet ką rodo tyrimai, jeigu naudoja, tarkim, tą funkciją visa visuomenė, ten daug žmonių, kurie neturi visiškai problemų, tai gali dažniau sukelti tokių bereikalingų panikų. Tai čia galbūt reiktų vaikams apie savo tėvus, kurie turi problemų labiau susimastyti, o patiems gal tos programėlės ir nebūtina, taip, jeigu viskas taip, gerai. Na, jeigu nejaučiam širdies plakimų ir jaučiamės gerai, tai galbūt nėra pagrindinis, kaip sakyti, pagrindinė funkcija, kurią mes naudojamės. Kągi, dar užsiminėte apie COVID-19 ar ne, ir sąsąją su širdies ligomis. Jau pasaulyje yra prasirgusių milijonai žmonių, Lietuvoje irgi turim tikrai daug prasirgusių. Į ką atkreipti dėmesį, jeigu ypač jaunų žmonių ar ne, susirgimai galimai siejami su sirgimu COVID-19, kaip save stebėti, kažkaip kitaip stebėti, pradėti rūpintis, jeigu iki tol nebuvo jokių širdies kraujagyslių sutrikimų. Bet žinom, kad na, esame persirgę šią ligą. Kol kas kažkokiu tai patvirtintų medikamentų ar vaistų nėra. Ir dar kol kas gydytojai negali skirti vienu ar kito preparato. Kad, kaip bebūtų, persirgus COVID infekcija, nustatyta, kad kas penktam žmogui atsiranda širdies raumens pažeidimas, padidėtas vadinamas troponinas širdies pažeidimo žymuo, ir gali atsirasti miokarditas. Tai reikėtų persirgus COVID infekciją tą mėnesį
tokį, naudoti tausojantį režimą, nepersitemti, daug nesportuoti, judėti, bet tausoti save, gerti daug skysčių ir stebėti savo būklę. Nes, kaip būtų, žmonių serga labai daug to COVID infekcijo, tas infarktų pakankamai nedaug nuo bendros populiacijos. Bet reikėtų kiekvienam susimastyti ir sekti savo tą simptomus ir gerti pakankamai skysčių. Na ir kaip maldelė, medikai kartoja, sveika mityba ir aktyvus gyvenimo būdas. Ir nebejoju, ir jūs pasakysite, kad tai yra vienas svarbiausių dalykų. Kas yra ta sveika mityba ir kiek aktyvus tas gyvenimo būdas? Iš tikrųjų, ką jūs patariate savo pacientams, kiek pakeitus ar ne savo įprastą gyvenimo būdą, ar kiek pradėjus daugiau judėti, jau galime pajusti kažkokį gerą rezultatą savo sveikatai? Judėjimas, kol žmogus juda, tol gyvas. Ir kalbant apie mitybą, aš savo pacientams sakau, kad gali vartoti viską, bet svarbu, kad būtų po nedaug ir kad būtų pagrindę žalumynai. Ir tada bus viskas gerai. Didžiausia bėda tai, kad mes persivalgom ir tų kalorijų kiekis yra per didelis. Judėjimas yra svarbus, bet tiek, kiek žmonės valgo, maratonas bėgant kiekvieną dieną nepavyktų sudegintų visų kalorijų. Dėl to yra labai svarbu sekti, kiek mes valgom ir nenustoti judėti. Nes judant, sportuojant, didėja raumeninė masė, raumenyse daugiau gaminasi tų mitochondrių, o mitochondrijos yra ląstelės gamyklos, kurios deguonį paverčia energiją. Ir kuom tai naudinga, tai kad kuomet tas žmogus, kuris daug sportuoja, kuomet jis nejuda, tos gamyklos vis tiek dar veikia. Ir jos net ir nejudančiam žmogui, kuomet jis ilsėsi, vis tiek sunaudoja tą energiją. Ir to pasakoj, tas metabolizmas yra greitesnis, greičiau ląstelės atsinaujina, mažesnis yra uždegimas, svoris mažesnis, spaudimas mažesnis ir nuotaika geresnė. Ir to pasakoj, tie žmonės rečiau suserga, turi geresnį imunitetą ir pat reikėtų nenustoti judėti. Tai Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja, kad kiekvienas žmogus kas savaitę 5 kartus turėtų va tokio 30 minučių tokio vidutinio didelio intensyvumo sporto. Tai kad suprakaituot. Dažnai pacientai sako, man nereikia sportuoti, aš darbe dirbu. Tai buvo atliktas toks tyrimas ir stebėti žmonės Danijoje. Ir įvertino jų judėjimą darbe ir laisvalaikį. Ir nepaisant to, kad jeigu juda darbe daug, bet laisvalaikiu nejuda, mirtingumas jų yra šiek tiek didesnis lyginant su tais, kurie ir darbe juda, ir laisvalaikiu juda, arba darbe mažiau juda, laisvalaikiu juda daug. Tai šitoj vietoj laisvalaikio metu yra svarbu judėti, sportuoti. Ir ką aš dažnai savo pacientams sakau, nereikia daryti, tarkim, bėgti, jeigu visi bėga. Reikia žiūrėti, kas žmogui patinka, rasti tai, kas patinka ir tą praktikuoti. Tai jeigu žmogui patinka bėgti, jeigu patinka važiuoti dviračiu, jeigu patinka jogą, užsimti jogą. Reikia rasti tą sportą, kuris jam, kaip sakyt, duoda malonumą. Ir iš tų sportų, taip jau manoma, kad nustatyta, kad tikriausiai geriausias yra tenisas. Tenisas, ar ne? Nes žmogus juda daug, koordinacija gerina ir tie, lyginant tie, kurie visai nesportuoja, ir tie, kurie praktikuoja tenisą, jie gyvena vidutiniškai 10 metų ilgiau. Tarkim, golfas 5 metai papildomų lyginant su tuo, kuris visai nesportuoja. Ir automatiškai ten važiavimas dviračių, bėgimas, netgi svorių kilnojimas irgi dadeda papildomų sveikų gyvenimo metų. Tai kokį sportą mes išsirinksim, tas bus gerai. Ir krepšinis irgi labai geras sportas, tik tai kas, ką mes matome, kad dažnai krepšinį, ypatingai mūsuose žmonės praktikuoja jauni mokykloje, universitete, galbūt iki 40 metų, o po to viskas jau nustoja ir neužsiima jokia kita veikla. Tai tenisas, kuom gerai, kad ir vyresnio amžiaus žmonės irgi gali praktikuoti ir jie praktikuoja dažnai iki 70 metų ir vyresni.
Svarbu nesustoti. O kas nepradėjo, pradėti, kad ir šiandien, ar nejudėti. Taip. Ir negaliu dar nepaliesti labai trumpai tos temos. Vis tik gyvename pandemijoje, gyvenom keistais laikais ir na, dabar jau aprimo, ar ne, situacija, turim skiepus, tarsi aprimo. Mm. Tenka bendrauti su medikais, kitų sričių medikais, kurie sako, kad vis tik pasiekmes to pusmečio karantino, tų atidėtų planinių susitikimų su medikais yra didelė. Štai onkologai sako, kad ateina žmonės su labai užleistomis vėžio formomis, kurių gydimas yra tikrai sunkus. Kokia situacija su širdies ir kraujagyslių ligomis yra šiuo metu apskritai ir na, ką matote, kokios prognozės, kas bus toliau, nes vis tik ta statistika Lietuvoje na, nėra labai gera, ar ne? Jo, yra problema, kad pradžioje buvo tai, kad žmonės bijodavo į ligoninę ir jeigu susirgdavo, jie netvykdavo laiku ir tada mes pradėjom matyti, kad jau kai atvyksta su komplikacijom. Antra problema tai, kad yra apribotas prieinamumas. Šeimos daktarai nepriema ir tada nuotoliniu būdu ne visą laiką ta konsultacija būna atitinkama, kuomet žmogus ateina ir kalbasi tiesiogiai su daktaru. Tai šitoje vietoje tikrai mes tą stebim ir vėlgi būna, kad atvyksta pacientai su dideliais kraujospūdžiais, kuomet ritmas trinka ir jau kuris laikas ir jis būna nepradėta gydyti laiku. Tai tas yra. Ir kalbant apie COVID infekciją, tai kad pacientai dabar serga rečiau, vyresni didžioji dalis yra paskiepyti. Ir ką mes matom, kad dabar daugiau yra, sako, kad vat, jauni žmonės dažniau serga. Tai paprasčiausia tai, kad vat, vyresni jau nebesuserga. Tai ir tada gaunasi taip, kad jaunimas užsikrečia, ypatingai tie, kurie nebūna nepaskiepyti. Ir tos mirtis dažnai būna tiem, kurie būna neturi imuniteto. Kągi, priminsiu, kad Lietuvoje dar yra daugiau nei 700 tūkstančių vakcinų dozių, tad... Taip, ir čia yra elementarus būdas, ir kaip mes šnekėjom, kuomet namo ateina santechnikas ir sako, reikia tvarkyti tualetą, nes jeigu nedarysit, bus blogai. Niekas nesiginčia. O kuomet daktaras, medicinos specialistai, profesoriai sako, kad reikia skiepytis, nes bus blogai, mirs žmonės, tai kiekvienas yra specialistas ir sako, čia ne, taip nėra, čia mums meluoja. Tai, kaip sakyti, reikia turėti tą, kaip sakyti, tinkamą požiūrį ir pasitikėti specialistais. Ir visgi mokosi ne vienerius metus ir praktika yra didelė mūsų visų specialistų visam pasaulyje. Ir tiesiog tai, ką mes turim dabar, yra tos vakcinos, yra būtent medicinos progreso dėka. Ir tai, kad ta vakcina yra sukurta per porą metų, yra tik tai dėl to, kad iki tol buvo dirbta 15 metų, kad rasti tą metodą. Ir tai, kad infekcinės lygos grasina žmonijai, tai nėra nieko naujo. Mes jau senai turėjom tas infekcinės problemas, tai marų epidemijos, raupai, tymai, poliomielitas. Ir didžioji dalis šitų labai piktų lygų buvo išnaikinta būtent dėl vakcinų. Ir nieko naujo, kad infekcinės lygos yra didžiulė problema. Tai yra tik tais darvinas puslapis. Ir tas COVID-as, mes jau senai girdėjom, kad vat, gali būti šita sekanti gripo lyga, bus gripo epidemija, paskui pandemija, kuomet mirs labai daug žmonių. Tai šito vietoj atėjo kita infekcinė lyga, bet kaip bebūtų, skiepai yra naudingas dalykas ir tikrai reikia nebijoti ir pasitikėti specialistais. Ir taip, rizika yra tokių šalutinių poveikių. Tarkim, aš vat, pirmadienį pasiskiepiau nuo COVID-o pagaliau, nes buvau persirgęs ir paskui dar erkinio encefalito skiepą pasiskiepiau. Tai dėl to man teko palaukti. Bet kaip bebūtų, naudos ir rizikos santykis yra labai, labai vakcinos pusėje. Ir taip, tų komplikacijų gali būti tenais mažai daliai žmonių, bet jeigu žmogus suserga COVID-u,
ir mirties, ir komplikacijų rizika yra žymiai, žymiai didesnė. Ir tada mes ir neapsaugom nei savo aplinkos, nei savo tėvų, nei senelių. Labai linkiu, kad jūsų žodžius išgirstų tie, kam dar kyla abejonės. Ačiū labai jums gydytojau, kad atėjote šiandien pas mus. Ačiū, ačiū labai. Mėlėjai, su mumis buvo kardiologas, gydytojas Rokas Širpytis. Na, o dabar rubrika tuo metu vaistinėje. Šį kart patarimai apie tai, ką daryti perkaitus ar stipriai nudegus saulėje. Pažiūrėkime. Paprastam žmogui sunku yra atpažinti, kas ten perkaito ar organizmas nebesusidoroja su ta temperatūra aplink esančia ir paprastai būna arba tiesiog perkaista smegenis, paprastai tariant, arba organizmas nebesugeba susidoroti su tuo karščiu esančiu aplink ir tada pradeda kilti kūno temperatūra, nebevyksta termoreguliaciniai procesai, nebevaldomas situacija ir tiesiog pakyla kūno temperatūra ir žmogus tada prastai jaučiasi, svaigsta galva, pykina, padidėja širdies susitraukimų dažnis, padidėja pulsas, suintensyvėja kvėpavimas ir žodžiu, žmogus gali netgi netekti sąmonės, taigi tai yra labai pavojingos būklės ir derėtų atsižvelgti tuos simptomus ir žinoma, jeigu jau žmogus neteko sąmonės, tai kviesti greitąją pagalbą. O perkaitimo atveju sąmonė neprarandama, žmogus išlieka sąmoningas? Mhm. Nu, bet kokiu atveju tos būklės, jos įvairiai gali pasireikšti. Kartais tai iš karto yra greitas efektas to karščio, ar ne, ir mes iš karto pajaučiam simptomus. Pabuvom, sakykime, intensyvioj saulėj, plus 30 ir daugiau, intensyviai dirbam arba sportuojam, nesam apsisaugoję nuo saulės. Ir tada tie simptomai gali iš karto pasireikšti, o kartais gali būti uždelsta ir pasireikšti simptomai po 6, po 8 valandų. Ir kartais netgi sunku nustatyti, kodėl atsirado tokie simptomai, bet reikia turėti omeny, kad tai gali būti tiesiog nuo karščio tą dieną. Kas padeda iš tų dalykų, ką turime namuose? Ką reikėtų daryti? Tai pirmiausia, aišku, jeigu tik tai įmanoma, tai žmogų nuvesti, palydėti arba nunešti į vėsią patalpą arba kažkur bent jau į pavėsį ir bandyti žmogų atvėsinti fizinėmis priemonėmis. Tai gali būti tiesiog sudrėkintas rankšluostis, ventiliatorių galima nustatyti į tą žmogų, kad pūstų ventiliatorius, pašlakstyti veidą vandeniu, galima tą žmogų suvinioti į kažkokią šlapią paklodę arba rankšluostį, bet jokiais būdais nereikėtų vėsinti kažkokiam ledo voniomis arba po ledinių tekančių vandeniu, tai gali sukelti žmogui šoką ir pridaryti daugiau bėdos, tai tiesiog švelniai vėsinti, bėduoti, duoti vėsių skysčių atsigerti. Jeigu žmogų pykina, tai galima duoti rūgščių gėrimų atsigerti. Bet jokiais būdais ne kavos, ne alkoholio, tai geriausia, kad būtų vanduo, vėsus vanduo. Ką po to daryti? Ar gali žmogus kitą dieną eiti ir vėl į saulėtą vietą? Tai visada mes galime eiti, bet žinoma, reikia vengti tų rizikų, kad paskui nekiltų tokių problemų. Tai pirmiausia, tai ką ir daryti, kad taip nenutiktų, ar ne? Tai laikytis pavėsyje, šešėliuose, saugoti savo odą nuo saulės spindulių, naudoti SPF kremus su filtrais nuo saulės ir ultravioletinių spindulių, taip pat gerti pakankamai skysčių, net jeigu ir nesinori gerti, reikia būtinai gerti pakankamai skysčių, dėvėti šviesius drabužius, natūralaus audinio, na ir ką, ir stebėti tą situaciją, per nelyg neatsipalaiduoti. Yra ypatingai pavojinga vaikams ir ypač mažesniems negu 4 metų, kurie gal dar ir nesugeba pasakyti ir išreikšti, kad tėvams kažkaip tai perduoti ženklo, kad jiems yra sunku. Ir taip pat labai pavojinga vyresniam žmonėms ir ypatingai tiems, kurie turi lėtinių ligų. Tai ir kraujospūdžio padidėjimas, ir diabetas, antsvoris, skydliaukės sutrikimai ir taip pat vaikai. Tai žinoma, jeigu vaikai, tai reikia juos stebėti, ar nėra sausos gleivinės, ar oda yra elastinga, galbūt jau yra netekęs vaikas skysčių, išprakaitavęs ir paprastai rodo ir vangus elgesys, kažkoks vangumas, mieguistumas, galbūt nenoras valgyti, gali būti ir vėmimas, ir viduriavimas vaikams.
tai čia reikėtų būti itin atidiems ir atsakingiems, stebint savo vaikus, jokiais būdais nelaikyti vaikų tiesioginiuose saulės spinduliuose, ypač vaikučių kūdikių iki metukų. Ir galima duoti ir elektrolitų? Ir galima, ir netgi reikia. Vaikams paprastai būna nuo 2 metukų elektrolitai skirti. Na, o suaugusiems ir taip ir prevenciškai būtų gerai vartoti elektrolitus su kaliu, su magniu, su natriu, gliukoze. Tiesiog, kad nesutriktų širdies ritmas, nes paprastai ritmas sutrinka.